Labai blogai žaidėm gynyboje, pirmus du kėlinius, ypač pirmą kėlinį. Niekaip nesusitvarkėm, ką buvom atidirbinėję, niekas nesigavo gynyboje. Antroji pusė padėjo zoninę gynybą, vėl grįžom į žaidimą. Žaidimas buvo apylygis gale, tiesiog mūsų sprendimai gale polime nebuvo teisingi, nes metė žaidė ne tie žmonės su kamuoliu, kurie turi žaisti, manau, ir metė ne tie žmonės, kurie turi mesti kelias atakas. Kalbant apie rungtynių pabaigą ir jėgas, ar nepristigo jų, vis tiek toks trumpesnis jūsų suolas buvo? Nu, aš žaidėm, manau, nemačiau, kad aikštelėje kam nors bloga būtų buvęs. Skaitau, toks darbas yra. Jeigu žaidėjas, nu, turi jis, jeigu reikia, gali žaisti ir 30, ir 35 minutės, jeigu yra reikalas. Nematau tragedijos šiame. Kalbant apie Olisevičių, gavo 5 pražangas dar pirmoji pusėje, jaunatviškas toks maksimalizmas, ar teisėjai, kaip jūs vertinate? Teisėjai, kad teisėjai su tėvų sprendžia, kurie jos prižiūri, kad teisėjai teisėjauja. Nežinau, Olisevičių reikia biški pamastyti prieš tai, kad burbuliojant kažką lygai ten vietoj prieš teisėjus. Ten buvo sprendimas jau, visi žinom, kad jo niekas nepakeis ir tik taip patį savo bėdą prisišaukėm ir netekom dar vieno žaidėjo, startinio penkito žaidėjo galima pasakyti, kuris šiandien mums būtų padėjęs. Valentinas šiandien žaidė tik 45 sekundės. Galbūt jis dar nėra pasiruošęs tokiam varžovui? Jisai pasimetęs ir jisai išėjo. Suprantu, kad jis po traumos šiandien sutreniravo, bet jis negali, neturi teisės paimti ir kamuolį atiduoti rankas priešininkui, išmetinėdamas iš užribio. Nepaisant pralaimėjimo, turbūt nebuvo labai prastas rungtynės jums patiems. Prastas, nežinau, jūs spręskite, žiūrėjau, jeigu sprendžia. Manau, įdomios varžybos buvo. Šiai buvo ir prastų momentų, buvo ir gerų momentų. Buvo įdomios varžybos.